понимаете то же самое, что и Солигорск? Конечно, знаю. И мы поэтому привезли сюда знаки внимания, идентичные тем, какие и находятся в Русский Нинкае. И оставим их центру культуры. Спасибо. А вы можете свой город переименовать на город Друскосо-Лигорск? Солигорскос! Спасибо вам. Я viską žino, kur jie važiuoja, šaunuoliai. Taip, individuali padėka Gražinai Pakalnieniai. Pakalnieniai, atsiprašau, nuoširdžiai dėkojame už dalyvavimą 22-oje regioninėje Dainavos krašto folkloro šventėje. Negaliu senos būdama nekalbat. Aš labai dėkoju ir džiaugiuos, kad galėjau prisidėti prie, kaip jūs sakėt, prie daugia kalbystas. Bo kalbėjau šiandien kupiškėniškai. Ir man buvo toks džiaugsmas, kad mani dzūkėliai suproto. Tai va, dakui labai, dakui, kad pokvietat. Ačiū labai. Na, jūs ten tam tikrose vietose vietoj A sakot, o ir atvirkščiai, bet ai, mes jau druskininkiečiai prie visko esam pripratę, net ir lenkiškai suprantam. Ar suprantam? Na, aišku, kad suprantam. Tai va, mėlyjeji, tai paskutinis padėkos žodis jums visiems ir žemas mano jums už tai, kad jūs mokate tai, ko nemoku aš, bet tai, ką darote jūs, man labai patinka. Ir pagal visokias ir lietuviškas, ir ko gero baltarusiškas tradicijas. Vis tiek, kaip sako dzūkai, polka paskutinė kailininė, o groja nalšia, o šoka visi. Polka tansujut vsie. Kto na scenė, kto vnizu, pažalsta. Gdė jest miesta? Pirmyn, kolektyvai. Šiandien. Pirmin. Pirmin.
Ačiū, mėly žiūrovai, kaip čia linksma. Galėjo tai būti ir apačioje. Bet mes labai džiaugsimės, jeigu iš tiesų mūsų Dainavos krašto folkloro šventė, nors kruopelytė prisidėjo prie to, kad jūsų širdelėse užgimtų, prabiltų meilė liaudies muzikai, liaudies dainai, kad mes visada prisimintumėme, iš kur mes atėjome. Tada, žinokit, tikrai yra lengviau žinoti, kur eiti. Mes dėkojame kultūros ministerijai, kultūros tarybai, Druskininkų savivaldybei, kuri skyrė finansavimą šiai šventei suorganizuoti. Bet šventė niekada neįvyktų be puikių kolektyvų, be nuoširdžių žiūrovų ir be visų tų, kurie šiandien puoselėja lietuviškas tradicijas. Mes lauksime, mėly žiūrovai, jūsų ir kituose renginiuose, kurie vyksta šioje aikštėje. Jūs lankykitės visada ten, kur yra giedama lietuviška daina. Ir patys norėkite ją dainuoti. Iki kitų susitikimų. Ačiū jums visiems.